Taigi, šios prekės unboxingas jau buvo išpakavimas ir man nepavyko iš pirmo karto paleisti, kad jinai veiktų. Paskui aš viską, kaip sakoma, sutvarkiau ir pasileidau. Ir dabar noriu parodyti, kaip tai veikia jums. Sveiki, su jumis Unboxing LT ir šiandien ant mano stalo tai, kas jau buvo išpakuota ant mano stalo. Priminsiu, tai yra smart vinderis, kuris atseit, na, su telefono pagalba galima surasti, kur yra pasimetę visokie va daiktai. Tai šį kartą aš tipo pamesiu va tokį va atmintuką, nu, tiesiog ne tai, kad aš raktų neprikabinau prie jo. Prie šito keyfinderio, nes čia matot, čia yra va, galima prie visko prikabinti ir po to ieškoti savo pamestų daiktų. Šitas atmintukas man yra labai svarbus, kadangi čia yra šiokios tokios asmeninės informacijos ir, reiškia, jinai man yra visą laiką reikalinga, nu ir, reiškia, aš prikabinau šitą keyfinderį tam, kad jo pagalba surašiau šitą atmintuką, jeigu aš jį netyčia pamestiu. Tarp kitko, va šita virvutė, kaip aš maniau, iš principo jinai labai nepatvari, man atrodė, bet iš tikrųjų jinai viskas laiko, viskas tvarko, niekas nenutrūksta. Taigi, kur buvo problema, kodėl šitas keyfinderis pas mane neveikia? Problema buvo, ne telefonė, telefonas mano viskas tvarkoja, viskas geras. Problema buvo tame, kad aš prieš tai, kai jį užregistruoti šitą keyfinderį, nu, tiesiog Bluetooth'as buvo įjungtas, viskas tvarkoja, bet pasirodo, kad reikėjo įjungti ir GPS'ą, tai yra vietovė tam, kad ieškotų visko. Na, mes va dabar va šitą va keyfinderį va ir pasileisim ir aš parodysiu, kaip jisai veikia. Taipgi, mes jo ieškom ir va iš karto atmesti. Man kažkas čia paskambino. Ir va iš karto čia yra kažkas tai tokio va ieškoma ir mes pabandysim, matot, va jisai iš karto duoda signalą, aš paspaudžiu. Ko aš vėl paspaudžiu, neduoda signalą. Nesupratau. Vėl kažkokie tai gliukai. Nu, žinot. Iš visko. Tai požiūrėjau, gal jį suradau. O, dieve. Gerai. Va. Jisai papipsi, kad jis yra surastas. Čia va toks va lokatorius, va matot, eina. Reiškia, kuo toliau kažkur tai kažkas yra padėta, reiškia, gali eiti ir jis rodys, kiek ten tų procentų liko, iš kur jisai čia viskas paslėpta. Nu, dar paspaudžiam. Ne, nu, va, nu jisai pipsi. Viskas varko. Dabar jeigu aš netyčia pamečiau telefoną ir man reikia su juo surasti tą telefoną, tai aš tada paspaudžiau šitą klavišą ir laikau. Laikau. Ir ką, nieko nevyksta, ne? Dieve tu mano. Va taip pat ir yra, žinokit, kol neįjungiau kameros, viskas buvo tvarkoj. Kai tik tai kamerą įjungiu, viskas pradeda neveikti. Aiškiai, tokia dar yra funkcija. Anti-lost. Funkcija, tai yra prijungiam va šitą va įrenginį va šitą ir esmė yra tame, kad jeigu po tam tikro atstumo va šitas va daiktas toliau nueina nuo telefono, tai yra nuo manęs savininko, tai jisai iškart pradeda signalizuoti, kad kažkas atsitiko, kažkas ne taip. Nu, yra selfis, reiškia, galima leisti, kad jisai fotografuotų, taip mes leisti, va paspaudžiu, nu pabandom, dabar va paspaus, pasižiūrim, ar jisai fotografuos ar nefotografuos, gerai, įjungiam fotoaparatą, va, įjungiam ir paspaudžiam, kad jis fotografuotų. Nu ir ką, ir jis ne, o, nufotografavo, super, palauk, nieko nesupratau. Nu, kažkas vibruoja, bet žinokit, niekas nefotografuoja. Dieve, va taip va ir yra. O, palaukot kažką, Androidas. Aha, čia kažkas kažko ieško. Nu, vienu žodžiu, aš kai tik tai filmuoju, pas mane niekas neveikia. Realiai tai, pasakysiu, kadangi jūs matot, kai šitas prietaisas iš principo veikia su gliukais, ir, nu, realiai, jisai geriausiai yra
geriausia jį surast, va taip, va, kažkur tai pamestas, kadangi Bluetooth sistemai, va, pipsi, viskas tvarkoj. Tai yra pametat ir su Bluetooth'u ieškot po kambarį, reiškia, principas yra toks, bet jo stabilumas, jo veiksmingumas, jo veikimas, na, aš nežinau, iš tikrųjų, nu, jokinga. Aš neatsimenu, kiek jisai man kainavo, bet aš turbūt antrą kartą turbūt ir nepirčiau, arba aš kažko nesuprantu. Ir, nu, žodžiu, jisai, va, toksai, va, gliučina, reiškia. Iš principo, pradžioj buvo labai sunku jį pririšt, na, šiaip ne taip mes jį pririšom. Va, labai keista, kad jisai vienuoliu nesiryšo, tol kol tu telefone neįjungi būtent tos, vat, paieškos, GPS'o to vadinavo. O dabar, vat, filmuojant, jūs patys matot čia visokių tokių, vat, gliukų, iškės, man dar kažkas dar sugebėjo ir paskambinti, nesvarbu. Bet, nu, vienu žodžiu, pusiau veikia, pusiau neveikia, ai, spręskit patys. Unboxing LT kanalas nėra finansuojamas jokios organizacijos, kompanijos, parduotuvės, prekių pardavėjų ir taip toliau. Visos prekės perkamos iš asmeninių lėšų. Būtų labai gražu iš jūsų pusės, kad patikusią prekę pirktumėte pasinaudodami nuorodomis, kurios yra po šio YouTube filmuku. Taip jūs iš dalies paremsite kanalo veiklą.